Labą dieną, sveiki, įsijungę tiesioginę transliaciją Top Sport A lyga jūsų ekranuose. Šiandien sveikinuosi su jumis iš Marijampolės futbolo arenos maniežo. Gynėjai, tai yra kairiajame krašte, komandos senbuvis Joelis Bopesu. Esame dabar. Bopesu, artimo virpsto link, čia smūgis ir šalia vartų. Siūlomas Petkovičiui. Perdavimas į baudos aikštelę, Mikulėnas, jo smūgis, oi, kokia neišnaudota proga čia, Meinardo Mikulėno smūgis, galva tikrai kokybiškas ir padirbėjo valotį. Ir bando ieškoti spragų varžovų gynyboje, čia Petkovičius, jo smūgis yra blokuotas, dar vienas bandymas ir kamuolys vartose, Ovidijus Verbickas išveda Vilniaus Žalgirį į priekį ir... Rezultatas 1-0, 27-oji susitikimo minutė, Ovidijus Verbickas labai tiksliai į apatinį. Vėl sugeba paleisti Mutašį į kraštų, geras perdavimas į baudos aikštelę. Dar kartelį Ovidijus Verbickas. Eimi dabar šiaip netaip Dvikova prieš Kendišą. Čia tolimas smūgis į vartus ir vartų Jansonas ten žaidžia su Petkovičium, Jansono smūgis. Varžovam iš pokojų, atlikti tikslaus perdavimo jam, Banevičius. Vėlo Lugbogė yra baudos aikštelėje Dainavo žaidėjų Krūžikas. Ir kokios progos dabar neišnaudoja Ignas Krūžikas. Fantastiškas šansas ir labai geras buvo Arono Lugbogį perdavimas. Perdavimas Darlingtonui, netiksliai žaidžia aikštės šeimininkų futbolininkai ir tai yra viskas. Nusivylęs savo pasirodymu Aronas Olubogi griebėsi už galvos.